visais iš Alytaus sporto rekreacijos centro, bet Safe LKL pirmenybių reguliariojo sezono apogėjus. Patys įdomiausi momentai, kurie... Gerai, juda kamuolys Frankiai iš dešinio atakos krašto. Meta taikliai dabar tikrai trys. Kaip gerai juda kamuolys iš toli. Tomas Lekūnas meta taikliai. Galėjo ir Paulius Petrilevičius svečiai. Danisevičius puikiai su Čižausku. Pauliukas atiduoda kamuolį reikiamų laikų reikiamoje vietoje. Antroji Arvido klaida, Vytenis Čižauskas. Kaip agresyviai iki galo žaidžia Čižauskas, geresnio krepšininko. Šikšnius pašokdina Jasaitį, Arvido Šikšnius. Koks protingas perdavimas Edgaras Želionis. Jokių klausų. Rinkūnas iš toli. Pataiko Rinkūnas iš dešinio atakos krašto. Irgi skaito varžovų žaidimą. Iki galo Lekūnas pataiko su Rinkūno pražanga. 10. Jomanto pelnytų taškų. Petrilevičius iš viršaus. Jomantas. Plačiai Čižauskas reikia mest. Viena sekundė. Pataiko Vytenis Čižauskas atsidaręs iš tolimo nuotvarą. Stepautė žaidžia. Paulius Petrilevičius, Jomantas pataiko iš tolimojo nuotolio. Plius 6. Petrilevičius. Vienas iki galo. Hendorfas turėjo būti sužaistas. Šia Giedrius Staniulis tuo patikėjo. Plius 16. Ir dar viena Želionio dovanėlė. Varžovams Martynas Zygmantavičius. Jisai bus. Želionis iš toli. Ir dar kartą meta taiklį. Edgaras Želionis tritaškiai traukė. Prašė kamuolio Staniulis, jo negavo. Jomas klaida. Mirkovičius. Maniga iš pokrepšio. Simas Jasaitis 2 plus 1. Maniga pataiko. Turi būti šalia. Dar kartą netaikliai. Staniulis į priekį. Ten Paulius Danisevičius. Simas Jasaitis iš tolimo nuotolio. Pataiko Simas. Tai yra pliusinio. Čižauskas. Iki galo gauna stogą 96-85. Toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas.